Nu, tai toks nesaup mane padaro. Ir išvaro ir užkuria. 2025 birželio 14-osios ankstyvą rytą biržietis Lionginas Velička su dukra Gitana Veličkaitė Remeikienė susitinka prie garažų. Šis šeštadienis ypatingas. 12 kartą Biržų senovinės technikos klubas Ekipažas kartu su kolegomis iš klubo Senasis motociklas rengia tarptautinį sąskrydį Senas motociklas 2025. Birželio 14-oje yra gedulo ir vilties diena. 9 pirmą kartą dalyvau. Čia daug yra, čia tarptautinis Dzūkijos klubas motociklų. 12. Daug tarptautinės pasvary suvažiavim, visą dalyvauja. Du seni ižai jau parengti kelionė į Sodeliškių dvarą, kur renkasi visi festivalio dalyviai. Sąskrydžio vėliavos pakėlimas svarbus šventės akcentas. Garbėje pakelti suteikta vyriausiajam motociklininkui, gerokai į 90 įkopusiam Narcizui Mikšiui iš Rokiškio rajono Raikėnų kaimo. Gitana Veličkaitė Remeikienė nepraleidžia nei vieno motociklininkų renginio. Jai gera pasivažinėti kartu su tėčiu, susitikti su draugais. Aš tai vis žiūrėjau, ar neatsiplėšiu net nuo tetuką, nes kažkaip greičiau eina, atrodo, kaip be priekabos. Ir stiklas pasipriešinimu. Jo, tai šiaip tai labai faini. A jūs nuo 12 metų? Jo. Pasiekdavot kojom? Užvesti negalėdavau. Ant kalniuką palikdavau, kad užsivesti, taip šokį svorio mažai buvo. Nuspausti negalėjau. Biržų senovinės technikos klubo Ekipažas 2011 metais įsteigė 5 istorinės technikos entuziastai – Voldemaras Aišporas, Narcizas Mikšys, Lionginas Velička ir šviesios atminties Antanas Baleckas bei Aloyzas Vasylius. Ką tik tai grįžau iš kelionės, viena važiavau aplink Baltiją su savo multivanu ir labai mėgstu vairuoti, labai mėgstu visą techniką ir formulės entuziastą ir, nežinau, matyt kraujį nuo tėvuką. Aš tai labiau sakyčiau, kad tu tiesiog senovinės technikos remonto entuziastas ir jau tiek pasidarei technikos, kad nebegali viens pavairuoti. Tai ir įtraukė mane ir jo, labai skatina motociklo teisės išsilaikyti, tai prieš 9 metus tik išsilaikiau ir užkrėtė į tą toką. Sodeliškių pievoje 184 motociklai. Tai yra šio festivalio Senasis motociklas rekordas. Beveik 300 senovinės technikos mylėtojų iš Lietuvos, Latvijos ir Estijos atvyko būtent klasikiniais nuo 1924 iki 1990 pagamintais motociklais. Su 1924 metais pagamintų angliškų Triumph SD atvažiavo senų motociklų restauratorius Latvis Armands Abelė. Atvažiavau su anglišku motociklu, kuriam 101 metai. Tai Triumph SD. Jis yra pirmas patikimas Triumph motociklas, o jo galima važiuoti nesibaiminant, kad po 20-30 km sustosi. Patikimas motociklas. Ir tikiuosi, kad šiandien jis nesuges. Tai bus pati ilgiausia jo kelionė, nes Latvijoje su juo važiuodavau tik 20-30 km. Pažiūrėsiu, kaip elgsis ši senutė, mat anglai savo motociklus vadina moterimis. Tai pagyvenusi moteris, nežinia, kaip su jie susidraugausiu. 80% šio motociklo detalių originalios, bet yra prarastų dalių. Jų ieškojame senų, neradę pasigaminame patys. Štai apšvietimo lempa originali, tiesiog nuvalyta, o šiuos dangtelius pasidarėme. Там валялась в кустах раньше, так она стоит здесь, ничего там не трогали. Например, крышечки это заново деланные. Šitas va.
kojelį į viršų. Vandom biškį gazų. 100 kilometrų kelionei po Biržų rajoną pasirengęs ir klubo Klasika prezidentas, istorinės technikos kolekcionierius, muziejininkas Albinas Monstavičius. Britiškas 1935 Panzer M100 tarsi iš parduotuvės. Jisai yra vienu cilindro, 600 kubų, toks įdomesnis variklis pats jo, garsas geras, gražus ir svarbiausia, kad jisai originalus išlikęs. Tai čia ir yra pagrindinė mūsų, kaip sakant, kolekcionierių reikalas, kad jis būtų autentiškas. Kiekvienas daiktas yra savai brangus. Ten kolekcionierius negali pasakyti, man šitas brangus, šitas ne, šitas geras, šitas įdomus. Jeigu jį įsigijai, tai reiškia kažkur kažką užmatei jame įdomaus ir tiesiog kiekvienas daiktas brangus pagal savo, kaip sakėm, vertę, pagal amžių, pagal, tiesiog. O daiktų turiu nemažai, turiu apie 100 motociklų. Apie 40 automobilių. Dabar įspūdinga Albino Monstavičiaus motociklų kolekcija saugoma Telšiuose. Netrukus lankytojus pakvies naujas muziejus Klaipėdoje. Šiaip yra ir dabar muziejus motociklų Telšiuose, o Klaipėdoje yra statomas jau, sakykime, gerokai įpusėjęs. Tai už metų gerų bus jau Klaipėdoje. Prasilenkdami su kelių kilometrų motociklininkų kolona pastebėjome su Minskeliu važiuojančią vairuotoją. Mano jau yra 5 jubiliejiniai metai būtent šiame renginyje, tai tikrai be galo džiaugiuosi, kad turiu galimybę visame dalyvauti. Tai nors iš tikrųjų ir turiu namuose Suzuki savo, su kuriuo daug daugiau kilometrų esu nuvažiavusi, bet į renginį, kadangi yra metų stažas tam tikras, tai visada važiuoju su būtent tėtės Minskeliu. Kiek metų Minskeliui? Oi, Minskelis yra 87, tai čia reikia labai greit suskaičiuoti, bet tikrai gerokai vyresnis už mane jis yra. Atrodo, Suzukis visada lengviau, bet atsisėdus ant Minskelio visada toks jautiesi, nežinau, daug galingesnis, nes viskas yra sunkiau, manevruoti yra sunkiau, tai taip labai smagu ir kažkaip nežinau. Labai faina, kad matyt vyresni žmonės, bet ir aš tarp jų ir toks pasijauti labai savas. Dzūkai Žvinakevičiai į festivalį atvažiavo su sovietų laikų užsienietiškais motociklais. Čekišką Javą su vengriška Panone palygino Raimundas Žvinakevičius. Negalima vienareikšmiškai sakyti blogesnė, geresnė, tai tiesiog yra kitokia. Kitokia, sunkesnė, tokia, kaip sakyti, masyvesnė, kietesnė, važiuojant jauti, kad valdai didesnį motociklą. Java, ypač jeigu neperdaryta vairas siauras, variklis didelis, sunkus, kaip ir balansą trūksta svoryje. Čia viskas subalansuota, skyrus variklio galią. Variklio galio šiaip per mažai tokia motociklų, 250 kubinių centimetrų turėtų būti stipresnis variklis, tada būtų visai gerai. Valentinas Karalius, nors ir Vilnietis, taip pat yra Dzūkijos senovinės technikos klubo narys. Jo retas vokiškas 1940 NSU turi britiškas šaknis. Konstruktorius buvo anglas, o 251 tai yra grynai kubiniai centimetrai, toks jau galingumas. Čia metai gamybos, dar kas charakteringa, būtent NSU, jų visų yra kickstarteris dešinėje pusėje ir bėgų pergimas dešinėje pusėje. Stabdis yra kairėje pusėje. Aš turiu tų motociklų 12. Aš pradėjau juos nuo rusų, turiu 350 įžą, turiu Maskvą, turiu K125, turiu ankstyvą 56 ir turiu Čežetą 250, 62 metų, turiu NSU mažiuką, Kviką, 98 kubikų ir šitą, jeigu iš tų. Turiu DKV 3, turiu 39 metų 350 NZ, turiu karinį 44. Šitas dar yra civilis, nors kažkur tai yra svastika ant jo. Ir turiu 44 DKV karinį grinai. Vokietijos pramonininkas Fritzas Liudvikas Neumayeris 1917-aisiais kartu su Friedrichu Krupu bei kitais partneriais pradėjo gaminti motociklus Zundap. Beveik 70 metų vokiški Zundap motociklai garsėjo patikimumu bei inovacijomis. Это 37-й год.
Это была машинка, сделана специально, она рекламировалась. Tai 1937 metų modelis, jis buvo sukurtas reklamuoti Vokietijos greitkelius. Visose reklamose buvo teigiama, kad tai patogus ir greitas motociklas, kuris ypač tinka keliauti naujais lygiais ir tiesiais keliais, leistis į turistinės keliones. Tai sportiškas, bet ne lenktynėms skirtas motociklas. Šis modelis nebuvo labai populiarus. Per 3 gamybos metus jų pagamino tik 7000. Šį modelį pakeitė galingesnis KS 600. Vokiečiai BMW ir Zundap motocikluose naudojo pozicinius variklius. Zundap variklis labai ramus, subalansuotas. Kaip ir kitų gamintojų motociklai, ir šis turi savo pliusus ir minusus. Nors BMW ir Zundap varikliai panašus, tačiau Zundap variklis geriau subalansuotas. Čia daugiau adatinių guolių, tiksliau pagamintos kitos detalės, todėl jie už BMW motociklus buvo šiek tiek brangesni. Zundap konkuravo su BMW, tačiau jų kokybė buvo panaši. Gražiai restauruota 1949 m. BMW R35 į sąskrydį atvairavo Mindaugas Mozūras. Šitas yra pokarinis, nes jos būtent į Sovietų Sąjungą vežė kaip karo reparacijas. Tos BMW, kas juos gaudavo, aš nežinau, bet aišku, turbūt paprasti mirtingieji negaudavo. Eisenachė gamino šitos BMW, tai surinktas ir pagamintas Vokietijoje. Ir jos kaip karo reparacijų pačioj pradžioj davė į Sovietų Sąjungą. Nėra jisai retas, pas mumis gal ir retesnis, bet pas kokius Lenkus, pas vokiečius tai jų yra daug. Pas vokiečius, kadangi jų daug yra klubai, tai jie net specializuotus renginius daro. Vien pavyzdžiui, tokių BMW R35 suvažiavimą gali padaryti ir jų susirenka labai daug. Pas mumis, aišku, jų vienetai tai nevažiuos tiek daug. Konstruktoriai ir inžinieriai, kurdami naujus motociklų modelius, nevengė drąsių eksperimentų. Ne visi techniniai sprendimai buvo patogus ir lengvinantys motociklo valdymą. Amerikietiško 1932 Harley Davidsono valdymas labai specifinis. Любой мотоциклист взять и сказать, что давай проехай на нем. Nei vienas iš čia esančių motociklininkų su šiuo motociklu pavažiuoti negalėtų. Susižalotų patys arba sudaužytų motociklą. Kairėje pusėje yra koja išminama sankaba. Kitų motociklų sankaba išminama ranka, kairėje pusėje prie vairo. Čia vietoj rankomis išminamos sankabos stabdžio rankena. Pirmą kartą vairuoti šį motociklą buvo labai painu. Spaudi sankabą, o čia stabdys. Važiuojant, norint pristabdyti ir sustoti, būtina įjungti sankabą, nes variklio švaistiklis labai sunkus, apie 15-20 kg. Neišmynus sankabos motociklas nesustos, nors ir stabdysi. Šiaip labai geras, patikimas motociklas.
Gedulo ir vilties dieną Sąskrydžio senas motociklas 2025 dalyviai gražiai ir prasmingai paminėjo Vabalninkuose. Miestelio saviveiklininkai motociklininkams surengė įsimintiną koncertą. Motociklai visais laikais buvo ne tik patogi ir palyginimui nebrangi susisiekimo priemonė. Daugelis motociklininkų mėgo ne tik keliauti jais, bet ir lenktyniauti. Kiekvienam motociklų gamintojui buvo garbės reikalas pagaminti nors vieną konkurencingą modelį lenktynėms. Turim 38 metų praeito šimtmečio sportinį Sovietų Sąjungos motociklą, kuris yra baziai. Čia kaip sportininkai visą laiką individualus dalykus kūrė ir tai yra bazė iš 8 su PMZ 750 kubų varikliu. Tas projektas lenktynininko Suchavei yra pavardė. 308 buvo sukurtas greičio rekordui. Ir iš tikrųjų tas greičio rekordas buvo nustatytas 163 km/h su šito daiktu. Pagrindinė specifika, kuri man netinkama, kažkodėl tai tie sportininkai visą laiką būdavo žemaūgiai. Ir man, realiai kalbant, jisai man truputį mažokas. Va. Bet važiuoja smagiai, aišku, akcentas apie trūkumus, stabdžiai. Galbūt bailiai sugalvojo stabdžius ir taip toliau. Ir kalbant apie greičių rekordą, gal tas kvalitetas arba ta savoka visiškai nereikalinga. Tai kad, aišku, reiktų atsargiai su juo važiuoti. Biržiečiai, senovinės technikos klubo ekipažas vadovai, į Sąskrydį senas motociklas 2025 pakvietė daug įvairių, įdomius pomėgius turinčių ir išskirtinių žmonių. Tai yra vienas iš stipriausių DKV pagamintų motociklų po 30 metų. Tai yra 500, SB 500 modelis, tai yra 2 cilindrų galingas variklis. Motociklas pats pakankamai yra sunkus. Pakankamai. Šitas yra lengvesnis, čia yra 34 metų trumpo rėmo, matote, trumpas bakas, trumparėmės, o šitas yra DKV ilgas rėmas, jis yra 39 metų, originalaus išsilaikymo ir jis sunkiau vairuojasi. Jie sveria apie 200 kg, tuščias, tikrai patikimi motociklai. Išbandyti, mes neseniai prieš 3 savaitės pravažiavom Italijos ralį su jais. 650 km distancija. Sąskrydžio organizatoriai džiaugiasi dalyvių gausa, tačiau suvaldyti tokią motociklininkų koloną, pasirūpinti parkavimu, didelis iššūkis. Norinčių buvo ir daugiau, bet tam reikia suvaldyti, dar reikia tą kompaniją visą ypatingai koloną. Jį išsitempė iki kelių kilometrų ir negalima savo leisti, kad nebūtų jį prižiūrima, o tam reikia ir laiko, o laikas spaudžia, norisi kuo daugiau pamatyti, kuo daugiau nuvažiuoti, kažkur aplankyti kažką. Tai riboja mūsų galimybės kolonos dydis.
Naujasis Biržų senovinės technikos klubo ekipažas vadovas Almantas Vigelis žada, kad klubo veikla tęsis ir ateityje. Pagrindinis tikslas būtų išlaikyti šitą tradiciją, kad renginys gyvuotų dar daug metų. Nes, kaip minėjau, su naujais motociklais mieste pilna, o su senais susirenka jau su šeimom. Kartais būna atvažiuoja tokie modeliai, kad pirmą kartą pats matai tos motociklus, nors atrodo jau tiek daug visokių informacijų peržiūrėjęs, žurnalų perskaitęs apie motociklus, bet pasitaiko, kad tenka išvysti naujų įspūdingų eksponatų. Mes daugiau orientuoti daryti sąskrydį ir daryti tą visą informacinę ir vaizdinę visą veiklą, kad būtų dalyviam. O parodos tai atiduodam miestui, Biržam atiduodam parodą, atiduodam bendruomeniai kažkuriai, kuri mus priima, o toliau visa kita yra mūsų renginio dalyviam. Kiekvienas toks motociklininkų renginys subūrė vis naujus istorinės technikos gerbėjus ir puoselėtojus. Žmonės išsiilgė gyvo ir tikro bendravimo, smagaus pasivažinėjimo drauge. Patirti įspūdžiai ir aplankytos dar nematytos gražios vietos lieka visam laikui atmintyje. Sąskrydžio organizatoriai labiausiai nusipelnusius dalyvius ir rėmėjus apdovanojo diplomais, originaliais suvenyrais. Iš garažų Lionginas Velička su dukra Gitana Veličkaitė Remeikienė į renginį išvažiavo 2 motociklais. Į uždarimą tėvas dukrą parvežė savo motociklu, mat senutėlis Gitanos Ižas sugedo. Taip kartais nutinka, bet liūdėti neverta. Sąskrydis baigėsi linksmų koncertų ir gardžiomis medžiotojų trofėjaus vaišėmis.